paskutiniai sunkus lašai, ledėjant grindinio, kaip iškesti gėlą rudyjančias sanariuose, laukas balą kirati, sunkėsi mintis, sunkios kaip kraujas protvarsti, motin, pataisyk mano senstančius kaulus, savo plaukus man pataisyk, tyliai papasakok savo mano vaikystę per naktį virtuviai, kad nieks neišgirstų. Virš lauko už kapinių girdėjau vieversį, tarsi kokia vėlė būtų mane čia sveikinusi. Protėvių ar giminaičio, kurių pilna ši kalvelė, žemė ar žmonės iš jos augantis, mintantis į ją besirausiantis, tie ar kokie kiti, kas ją galėtų aptverti, kokia siena nuo tų kitų, kurie atneš naujus nesuprantamus papročius, kultūras, gėlės ir daržovės augina kalba, ji sužemėja labiausiai, kai tos kitos nebėra. Kai ta kita savo pačių valia virsta laiku per virtualų pinigą. Be žemės neišgyvensite, kas užaugins prasmes, kitos prasmes, tai pesti tik tai šiukšlynus, kurie vis plečiasi, kas jas pripildys garso, girdėjau vieversi, nematoma, vien tik balsas pakilęs nuo žemės, po kurio mano protėviai vardais akmenį ištrupėjusiais. Čia vėjo nėra, tik apgirtusios plekšnės tarp kojų. Čia vėjo nėra, sustingusią varpą įsimeta valtin žvejys. Čia vėjo nėra, tik uodai, angelai ir muselis. Čia vėjo nėra, ar girdi kaip sakau tau? Čia vėjo nėra, tik apgirtusios plekšnės tarp kojų, angelai ir muselis ir išvendrė sustingusi žvejo galva nuskelta. Čia vėjo nėra, tik valtelį siūruoja. Pirmin, atgal, pirmin, apsisuku, akis į tave atgrėžiu. Esi nebuvęs nesantis, nebūsantis, apsigyvenęs mano inkilę, varnienas atsiskyrėlis, ištvirkelis, vienuolis, albinosas. Tartum žudikas sėlina naktis ir užgula visų juodybės, visų svorių juodybės. Esu žaizdotas sielos savilys. Vienintelis nesunaikintas noras įveikti neviltį, lietai iš čia išbrist, tik kur. Yra dar grožio, tarkim, obelis, pražydo sausį Lietuvoj, kurlis, ne vieną sausį ir ne vieną kovą, Adomas Jėva nusitems į lovą, kuždės jog myli, jog daugiau negali, be jos gyventi, o mirtis medalį, pames pusiaukeliai į Kauno pusę, gal gyvas liksi, jeigu Vilniui būsi, jeigu neskambinsi savaitę kitą, suprasi tai, kas Dievo parašyta, vienatvės celėje, nakties tyloj, visi jau miega, kai nubus rytoj, sėdės ir juoksis pamaitinti soją, kažkas paklius į pragarą, nes rojų, seniai užpildė pateptųjų rasė, tai tiek post scriptum nuo šventosios dvasios.